Tai mes nesame nei kvailesni, nei protingesni už tą žmogų, kuris gyveno prieš 100 000 metų. Jie yra tie patys savo mąstymo gebėjimais ir savo gebėjimu jausti pasaulį savo emocijomis, bet jie dar neturi to kultūrinio ir ypač technologinio balasto ant pamatinės egzistencinės temos, kurias mes atrandame šventajame rašte, jau jos pasirodo įvairiais pavidalais tuose senuosiuose senųjų kultūrų tekstuose. Prasmės paieškose žmogus neturi didelio pranašumo palyginti su tais senovės žmonėmis. Mes labai panašius klausimus klausime ir dėl to jie gali būti mūsų pašnekovai. Sveiki, profesoriau. Sveiki, Laurynai. Malonu, kad esate čia, kad esam kartu. Ramintojos bažnyčioje dėkojame ir kunigu Algirdu Toliatui, kuris mus čia įsileido, o bandysim kalbėti apie senovės civilizacijas. Taip pat pradėsim aiškintis ir terminus, ką tai reiškia. Sveikinuosi ir su tais, kurie mus žiūri ar klauso. Aš esu Laurynas Jacevičius, apologetika.lt kūrėjas, o šiandien svečias ir ateityje irgi bus svečias, bet bendravedėjas, taip jau išeis, Vilniaus universiteto profesorius, filosofas Naglis Kardelis. Tai gal pradėkim nuo to, profesoriau, nuo jūsų susidomėjimo apskritai tos senovės civilizacijomis. Aišku, filosofui tai kaip ir pridera, bet jūs žinote daug plačiau ir giliau, ar domitės daug plačiau ir giliau, negu kad filosofui galbūt ir reikėtų, nes pasakysiu, koks vienas dalykas man įstrigo per vieną iš, nežinau, ar tai buvo seminaras, ar tai buvo katedros disertacijos gynimas, ar kažkas, aš nežinau, kas tiksliai kur, bet Teams platformoj jūs turėjote irgi reaguoti ir kalbėti apie kažką, ir aš mačiau, kad ten buvo daug knygų, bet viena iš tų knygų buvo ar tai šumerų senovės kalbos, ar kažkokios tokios senovės kalbos, kurios, nu, paprastas žmogus šiaip neturėtų niekada pas save pasidėjęs ant stalo. Tai kodėl jums tos senovės civilizacijos tiek įdomios, kad jūs net ir mokotės senovinių kalbų? Taip, galbūt reikėtų pradėti nuo to, kad ir pati senovės graikų civilizacija yra senovės civilizacija, galbūt ne griežtąją prasme, nes mes tiesiog dar senesnės civilizacijas priskiriame prie tų senųjų, bet net ir graikų ir romėnų antika su tam tikrom išlygom yra senovės pasaulio dalis. Tai pati filosofija gimė Graikijoje, tai sakytume, pati filosofija. Tačiau domėjimasis senosiom kultūrom, senosiom kalbom yra kaip, na, paralelinis mano interesų laukas. Domėjimasis filosofija ar filosofavimas yra, sakyčiau, vienas vektorius, o senosios kalbos, senosios kultūros kitas vektorius. Bet šiaip jie yra labai susiję dėl to, kad filosofija tai yra skulptūrinis, stereometrinis mąstymo būdas, ir labai smagu kalbėti čia Marijos Ramintojos bažnyčio, kur tiek to skulptūrinio konteksto, kaip čia gražu, pati ta erdvė tokia labai tūriška, labai skulptūriška. Tai filosofinis mąstymas skiriasi nuo bet kurio kito tuo, kad jis nėra plokščias, figuratyvinė prasme jis yra stereometrinis. Ir senosios civilizacijos, senosios kultūros leidžia prisiliesti prie labai senos epochos žmogaus pasaulio matymo būdo. Ir netgi tie geografiniai regionai, tie geografiniai arealai yra kiti, ir tie kontekstai yra labai kitoniški. Tai tos kitos perspektyvos, kurios mums yra prieinamos per senasias kultūras, per senasias kalbas, leidžia ir filosofiniu aspektu suvokti, ką reiškia matyti iš kitos perspektyvos ar mąstyti iš kitos perspektyvos. Ir be abejo, taip pat įvairių dalykinių disciplinų, pavyzdžiui, gamtos mokslų išmanimas labai daug duoda filosofui. Tas neįprastas, nekasdienis matymo kampas, pasitelkiant specialiasias disciplinas, jau šio laikinės, praturtina filosofinį mąstymą. Bet taip pat ir tie labai platūs geografiniai ir istoriniai akiračiai, tie horizontai, kurie labai, sakyčiau, tolimi, neįprasti, filosofinė mąstymai suteikia papildomo stereometriškumo, leidžia mąstyti neplokščiai. Ir šiaip jau
yra mokslininkų pagrįsta, kad žmogus maždaug 100 000 metų yra išlikęs toks, koks jis yra šiuo metu. Tai mes nesame nei kvailesni, nei protingesni už tą žmogų, kuris gyveno prieš 100 000 metų. Ir tai yra daug tolesni laikai negu tas senųjų civilizacijų akiratis, kuris siekia maždaug 6 000 metų. Tai išvada čia būtų labai įdomi, kad tie senųjų kultūrų žmonės, senovės egiptiečiai, šumerai, babiloniečiai, taip pat ir senovės graikai, romėnai, jie yra tie patys savo mąstymo gebėjimais ir savo gebėjimu jausti pasaulį savo emocijomis, bet jie dar neturi to kultūrinio ir ypač technologinio balasto ant savo pečių, neturi to luobo, kuris iškreipia pirmykštį, pirmą pradį žmogaus santykį su pasauliu. Tai mes tų senųjų kultūrų žmonių asmenyje turime, galima sakyti, tą patį žmogų, kokiais mes esame patys, bet dar neužterštą tų visų kultūrinių ir technologinių apnašų, to luobo, kaip pasakytų filosofai. Ir matome žmogų, kuris atviromis akimis žvelgia į pasaulį, kuris ieško prasmės, ieško tos dieviškosios tikrovės dimensijos ir geba įstabiais tekstais pasakyti. Nes senosios civilizacijos tai yra jau raštų civilizacijos. Čia mes nekalbame apie priešistorę, nekalbame apie paleolitą, apie mezolitą, apie neolitą, mes kalbame apie tas aukštasias, didžiasias senovės civilizacijos, kurios visos turi raštą, tikrąjį raštą. Tikrasis raštas nuo proto rašto skiriasi tuo, kad juo galima adekvačiai, vienareikšmiškai perteikti tas mintis, kurias mes perteikėme gyvų žodžių šneka. Tai jie tais tekstais geba labai tiksliai, labai vienareikšmiškai, aiškiai parašyti apie tai, ką jie masto, ką jie jaučia. Ir štai mes turime to pirmapradžio, pirmykščio žmogaus, kuris nėra, kaip dabar mes dažnai kalbame, atsilikęs ar ne visavertis, kurio kognityviniai gebėjimai būtų mažesni. Tai yra, na, šio laikinis žmogus, tik tai neturintis to kultūrinio ir technologinio balasto ant pečių. Ir jis atviromis akimis žiūri į pasaulį, ieško prasmės. Ir filosofas taip pat tą daro. Mes, šiuolaikiniai filosofai, to siekiame. Siekiame prasmės ir siekiame suvokti, kas žmogui turėtų būti svarbu ir svarbiausia, nes mes persisotinę visokiais nereikalingais dalykais ar visokiais paviršiniais dalykais labai domimės, bet labai svarbu išsigryninti, kas mums yra svarbiausia. Ir štai mes galime megzti dialogą su žmonėmis, kurie dar yra labai švarūs, labai gryni. Ir jie nėra kvailesni už mus, jie nėra primityvesni už mus, jie nėra prastesni dėl to, kad jie gyveno prieš 5, prieš 4, prieš 6 000 metų. Jie yra tiek pat giliai mąstantys. Ir būtent senosiose civilizacijose mes jau aptinkame tas nemirtingumo paieškas. Ir vienose civilizacijose dedama daugiau vilčių į nemirtingumo galimybę. Pavyzdžiui, senovės Egipte tikima, kad žmogus iš tiesų yra nemirtingas ir tai galbūt nėra taip sunku. Mesopotamijoje tuo labiau abejojama, bet vis dėlto regime tą egzistencinį nusiteikimą ieškoti prasmės ir ieškoti nemirtingumo. Tie pirmieji tekstai patys svarbiausi Mesopotamijos. Pavyzdžiui, Gilgamešo epas yra apie nemirtingumo paieškas, yra apie tai, kaip tas nemirtingumas žmogui išsprūdo iš rankų. Tai va štai tos pamatinės egzistencinės temos, kurias mes atrandame šventajame rašte, jau jos pasirodo įvairiais pavidalais tuose senuosiuose senųjų kultūrų tekstuose, senųjų civilizacijų tekstuose. Ir pats žmogus dar yra labai, labai toksai neužterštas apnašomis. Jis yra švarus, šviežias, grynas. Jis aiškiai pasako be užuolankų, ką jis masto ir pasidalina savo ir lūkesčiais, ir savo abejonėmis labai atvirai. Ir mes tuos tekstus skaitydami tikrai matome, kad
žmogus, nepaisant tų visų pokyčių, kuriuos įneša mokslai ir technologijos ir šiaip tam tikrai istorinė distancija, jis yra tas pats žmogus. Ir randame savo alter ego, tų senovės egiptiečių, šumerų, babiloniečių ir senovės graikų asmenyje. Ir matome, kad tos kultūros viena vertus labai yra savitos, savotiškos ir kitoniškos, kultūriškai specifiškos, kaip antropologai pasakytų, bet tie žmonės labai panašūs į mus savo tais gelminės nusiteikimais, prasmės ieškojimais, ir filosofui tai yra labai svarbu. Tai filosofas domisi viskuo, kas yra viena vertus kitoniška, neįprasta. Dažnai filosofai egzotiniais dalykais domisi, pavyzdžiui, Alfonsą Lingį galima pasižiūrėti, kuo jis domisi, ir tos jau galbūt akmens amžiaus kultūros išlikusios iki šių dienų Okeanijoje ir Azijoje atsiduria dėmesio centre, bet taip pat ne tik ta egzotika kaip egzotika, bet tuose egzotiniuose dalykuose tam tikri invariantai, žmogiškiai invariantai, tai, kas nekinta istorijoje, kas tas kultūras sujungia. Ir tada mes matome, kad tai, kas mūsų religinėje tradicijoje, krikščionybė, pasirodo kaip tos pamatinės temos, mes gauname patirti, kad jos nėra lauštos iš piršto. Tai yra tos temos, kurios žmonėm domėjo dar iki tų įkvėptų autorių, kurie parašė švento rašto tekstus. Ir kartu jau šventame rašte tos temos įgyja naują plėtotę. Jau ten atsiranda naujas žvilgsnis į tuos dalykus, kuriais domėjosi šumerai, egiptiečiai. Tai štai vat filosofai dėl tos kultūriškumo, tos civilizacijos tokios įdomios. Jis pasakė tokį mintį, kuri galbūt kai kam lankstausis, kadangi esame įpratę mąstyti ko ne priešingai, arba mums sako, kad reikėtų mąstyti ko ne priešingai, turiuomenyje progreso, galima net galbūt mitą įvardinti, kad anksčiau gyvenę žmonės tikrai buvo kvailesni. Nes jie neturėjo kompiuterių, jie buvo netokie tolerantiški, jie to ar ano neturėjo. Ir aš atsimenu, ne kartas jau pasakojęs apologetika.lt laidų kontekstuose tą istoriją, kai man buvo tikriausiai 12 metų, aš rašiau tokį rašinėlį ir tokį ir buvo mintis mano išsakyta, kad viduramžiai žmonės buvo kvailesni, nes jie neturėjo kompiuterių. Mano mama pamatė, kad aš darau namų darbus ir perskaitė kažkokią tokią panašią mintį ir jinai mane išjuokė. Kaip mandagiai, ne piktai, bet sako, nu, čia nesąmonė yra, netokiais žodžiais, kad net taip nereikėtų mąstyti. Žmonės dėl to, kad neturėjo tokios technologinės pažangos, nereiškia, kad jie yra kvailesni ko nors. Bet taip yra kažkaip įprasta mąstyti, kad va, čia šitie senovės žmonės yra kvailesni dėl to, kad jie neturi tokios technologinės pažangos ir jie visur tas dievybės mato kažkokias. Jiems tai tas nesupranta griaustinio, taip yra sakoma, nesupranta griaustinio žaibų, reiškia, dievai šaudo, ten kažkaip kalno dievai gyvena ir taip toliau. Ir tuo pačiu bibliniai autoriai ir biblinė pasaulėžiūra yra įmetama į tą patį katilą. Visi lygiai tą patį kažkaip galvoja, tik tais mes kažkodėl vieną pasaulėžiūrą priėmėm, adaptavom ir reikia dabar iš jos išsivaduoti. Čia net toks nesinai straipsnis išėjo LRT, kad dekolonizuoti krikščionybę, ką tai reikštų, reikėtų kažkaip iš tų spastų išsivaduoti. Tai kaip jūs reaguojat į šitą mintį ir kaip galit pagrįsti, kad ne visai taip yra, kad technologija nebūtinai reiškia pažangos ir kaip iš tikrųjų mums reikėtų tą pažangą apskritai įvardinti? Aš neveltui pradėjau nuo tos minties, kad senovės žmogus ieškojo prasmės. Ir technologijos, jos leidžia mums išspręsti tai, kas susijęs su priemonėmis. Technologijos yra priemonės, jos yra galbūt tam tikra terpė, kurioje mes galime efektyviau vienas funkcijas atlikti negu kitas. Bet iš esmės technologijos yra įrankiai, tai yra priemonės. Netgi pati kalba yra seniausia technologija, tas pats raštas yra vienas seniausių technologijų, tai šiuo požiūriu tie žmonės jau taip pat tas technologijas turėjo, bet ne tai yra svarbiausia. Svarbiausia yra būtent tos prasmės paieškos. Ir prasmės paieškose žmogus nedaug yra
neturi didelio pranašumo palyginti su tais senovės žmonėmis. Mes labai panašius klausimus klausėme ir dėl to jie gali būti mūsų pašnekovai, mūsų tokie bendražygiai, bendrakeleiviai mūsų prasmės paieškose. Taigi, galima sakyti, kad žmogaus santykis su tikrove skleidžiasi dviejose plotmėse arba pasireiškia dviejų tvarkų ar ekonomijų, kaip pasakytų filosofai, lygmenyse. Tai būtų išlikimo ekonomija ir prasmės ekonomija. Išlikimo ekonomija susijusi su gebėjimu išlikti, išlaikyti gyvybę ar taip pat gyventi patogiai. Apskritai išgyventi ir gyventi patogiai. Ir technologijos būtent į tai dažniausiai orientuotos. Ir jos šiuolaikiniam žmogui itin patinka visų pirma dėl to, kad žmogus labai orientuotas į gerovę. Jis tiesiog apsėstas gerovės. Jis nori kuo patogiau gyventi, kuo lengviau. O tas lengvas gyvenimas, jis kartais atveda ir prie kognityvinių mąstymo gebėjimų sunykimo ir prie kitų žmogiškų gebėjimų sunykimo. Aš čia netrukus dar prie to grįšiu. Tai štai yra va, ta viena išlikimo ir gerovės ekonomija. Ir kita yra prasmės ekonomija. Ir mokslai iš esmės, ypač jeigu mes kalbame ne apie humanitariką, bet apie gamtos mokslus, jie kaip tik išsitenka tos išlikimo ir gerovės ekonomijos rėmuose. Sprendžia klausimą, kaip žmogui išlikti ir jeigu jau jam pasiseka išlikti, sprendžia tą gero gyvenimo klausimą. Bet medžiaginė prasme, ne gero gyvenimo aristoteliškąją prasme, kur geras gyvenimas suvokiamas kaip prasmingas, vertas žmogui gyventi, bet grinai tokia gerovės, medžiaginės gerovės prasme. O filosofija, teologija, religijos, taip pat menai jau yra tos aukštesnės ekonomijos plotmėje, jau įprasmina žmogiškąją būtį. Ir tą žmogiškąją būtį galima įprasminti ir etiniu, estetiniu, religiniu lygmeniu. Ir net tie trys lygmenys mano įvardyti, jie taip ir išsidėsto hierarchiškai, kaip Kierkegoras pasakytų, kur yra tos trys stadijos – estetinė, etinė, religinė. Bet visos jos pranoksta tą primityvaus fizinio išlikimo plotmę. Tai štai technologinė pažanga visiškai yra nesusijusi su ta kita pažangos galimybė. Galimybė ne tik, kad nepadeda žmogui ieškoti prasmės, bet dažnai trukdo ieškoti tos prasmės. Galbūt ne tuo požiūriu, kad kažkaip draudžia, bet nukreipia dėmesį nuo to, kas svarbiausia, nes kai žmogus labai domisi technologijomis, perdėtai domisi technologijomis, tai jis tiesiog perdėtai domisi įrankiais, priemonėmis ir galų gale neprieina prie klausimo, kam tie įrankiai bus panaudoti. Čia panašiai, kaip pavyzdžiui, žmogus, kuris kažkada mokslinė literatūra buvo mokslininkų kopijuojama ksarokso aparatais ir mokslininkai prisišviesdavo daug tos literatūros skaitytinos, bet jos neskaitydavo. Dabar galime prisisiųsti visokių PDF-ų, visokios literatūros elektroninių formatų ir turėti labai daug ten tų gigabaitų, galbūt net terabaitų tos informacijos ir neprieiti prie jos, nes tu manysi, kad tu kažkada prieisi, o gyvenimas yra ribotas. Tai štai, bet tos technologijos nuolat žmogaus dėmesį nukreipia nuo svarbiausių dalykų. Ir technologijos kaip terpė nuolat žmogų įsuka tame medialume, tame terpiškume terpėse tose. Ir žmogus pamiršta, kad terpė tai ir tėra terpė, tai yra tarp. Mes esame tarp to, tarp savęs ir to, kas mums svarbu. Ir mes susiliekame tame tarpinėme, vidurinėme lygmenyje ir neprieiname prie prasmės. Tai štai tos technologijos, kai jos tampa labai įkyrios ir mes susisukame tame domėjimosi technologijomis rate, mes pamirštame tai, kas svarbiausia. O žmogus, kaip ir Gilgamešo laikais, kaip ir karaliaus Dovido laikais, Saliamono laikais, jis gyvena panašų skaičių metų. Mes
negyvename taip, kaip, na, kaip Biblijoje skaitome ten pradžios knygos pirmosiuose skyriuose, kiek Nojus gyveno, kiek tie senieji patriarchai. Mes negyvename 900 metų ar 800 metų, mes gyvename iki 100 metų, nepaisant tų visų technologijų. Ir mes susižaidę savo gyvenime tuo, kas nėra svarbiausia, kas labai gražu, labai blizgu, ir mes džiaugiamės savo gebėjimu valdyti tokį didelį informacijos kiekį, bet mes neprieiname prie prasmės dalykų. Tai va štai čia ir atsakymės į tą klausimą, kad yra va tos dvi plotmės arba du keliai, vienu keliu mes važiuojame labai greitai ir nuvažiavome labai toli į priekį, o kitame kelyje mes esame nukeliavę maždaug tiek, kiek na, karalius Saliamonas, čia jau švelniai tariant, nes jis yra išmintingiausias karalius, tai mums duok Dieve iki jo proto ir išminties, bet jau taip tarkime, tiek, kiek Gilgamešas ir kiek tie senovės egiptiečių išminties tekstų personažai ir autoriai nedaug tikrai nukeliavę toliau, arba galbūt net ir kažkokią atžangą esame padarę. Tai štai tas diskursas apie tai, kad čia yra atsilikę ir kad mes turime pranašumą prieš juos, yra nesupratimas paties naratyvo esmės ir pačios problemos esmės. Ir šiuolaikiniai filosofai, pavyzdžiui, vienas iš tokių iškiliausių 20-o amžiaus mąstytojų, Ludvigas Wittgensteinas, yra pasakęs, kad net jeigu visos mūsų mokslinės problemos būtų išspręstos ir visi mokslai sukurti, tai mes net nebūtume priartėję prie klausimo apie prasmę. Tai yra visiškai kitos prigimties klausimas. Ir pats jo paklausimas jau visai kitoje plotmėje vyksta, o atsakymas į tą klausimą ar į tų klausimų grupę jau yra dar kitas dalykas. Tai mes toli iki pajėgumo formuluoti tuos klausimus apie prasmę, jau nekalbant apie galimybę juos išspręsti. O tai, kad mes čia turime tas technologijas, tai čia dar nieko nesako. Tai mes galime sukurti visus mokslus, nors, aišku, mokslininkai tuo taip lengvai netiki, bet tarkime, net jeigu mes juos visus pabaigtume, sukurtume ir žinotume, kaip pasaulis funkcionuoja. Tai ta informacija apie tai, kaip pasaulis funkcionuoja, nieko mums nepasakytų apie tai, kokia yra prasmė gyvenimo tame pasaulyje, nes jis galėtų atrodyti labai gražus, labai įdomus, labai spalvingas ir visiškai beprasmis. Ir mes nežinotume, ką su juo veikti. Ir netgi galbūt gyvenimas žmogui tokiame įvairoviškame ir įdomiame pasaulyje, bet visiškai beprasmiame pasaulyje, būtų daug didesnė našta, negu gyvenimas tokiame pilkesnėme, monotoniškesnėme pasaulyje. Tai žmogus jaustųsi gavęs dovaną, su kuria jis neturi, nežino ką daryti. Tai būtų didelė kančia. Tai dėl to nepakanka mokslo, reikia filosofijos, reikia menų, reikia religijos, reikia teologijos, tų disciplinų, kurios jau klausia apie prasmės dalykus, apie galutinio tikslo dalyką, apie žmogaus tą būtišką įsipildymą, o ne tik apie tą nuogą informaciją apie faktus, nuogą informaciją, nes tai yra tik tai kelionės pradžia, o ne pabaiga. Ir žmonės šitą pamiršta. O pamiršta visų pirma galbūt dėl to, kad pats mokslas jau dažnai funkcionuoja kaip religijos pakaitalas, nes net atsiranda toks, sakyčiau, labai keistas kvazi religinis santykis su mokslu. Ir pavyzdžiui, klausiama, pavyzdžiui, ar tu tiki mokslu, arba kai kaltinama, sako, va štai jis netiki mokslu. Ir visiškai pamirštama, ką mokslas gali, ko jis negali, ką jis sugeba, ko jis nesugeba, bet žiūrima į jį tarsi jis būtų religija. Kažin kokia religija.
Ir tada šiuolaikinis žmogus tampa na, religiškas kažkokia labai keista patologinė prasme. Netgi pasižiūrėkime tas agresyvusis ateizmas, naujasis ateizmas, kuris labai agresyvus, beje, jis dabar patiria didelį nuosmukį. Čia ta Dawkinso, sakytume, visa programa Dawkinso ir į panašių. Tai aš pavadinčiau tai tam tikra religijos versija, tai būtų zero ateizmas, šitą zero atstovautų nulį, tai reiškia tikėjimo nuliu dievų religija. Tai yra pati fanatiškiausia religija, kuo mažiau dievų, tuo fanatizmo daugiau ir tada tie zero ateizmo fanatikai, kurie labai žino tą skaičių, kiek yra dievų, kad tas skaičius yra nulis ir jie labai tiksliai žino ir tos dogmos yra labai griežtos. Tai va, štai tas naujasis ateizmas, jis tokiu būdu funkcionuoja ir žmonės veikiami per emocijas, ne per racionalius argumentus ir per emocijas, tai štai jie tą religijos pakaitalą turi ir tas religijos pakaitalas jis tarsi žada kažkokią vat prasmę, bet kadangi mokslas iš prigimties jis prasmės jokios negali žadėti, tai čia yra be abejo apgavystė. Bet jeigu tu nesi filosofas ir apskritai nesi giliau mąstantis, tai tu tuo tokiu pigiu naratyvu pasitenkini regimybėmis ir ypač to populiaraus mokslo labai daug yra viešojoje erdvėje ir žmonės perskaitė tų primityvių straipsnių vieną antraštį, jie įsivaizduoja, kad jau jie beveik išmano tuos dalykus ir jie žino, čia naujausias tendencijas moksle ir jie gali kompetentingai tomis temomis diskutuoti. Tai be abejo, na, visiškas kebelis, visiškas vanitas. Tokia visiška tuštybė ir prezumpcijo vanitatis, kaip galėtume pasakyti, teologinė kalba. Tai tos senovės civilizacijos panašu kėlė prasmės klausimus ir tos giliausius visus klausimus, bandė ieškoti juos atsakymų, kūrė epus, įvairius kitokius raštus, mes dar žiūrėdami į juos, grįždami, galim iš tikrųjų kažką rasti įdomaus ir sau, ne tik, kad pasikmaisiuti kažkokiam tiesiog antikvariate, pažiūrėti, o žiūrėkit, ką jie tenais tokio įdomaus turėjo, bet iš esmės, kad ta sąsaja yra tiesiog ir su mumis, bet prieš pereinant daugiau galbūt kalbėti apie tas pačias senovės civilizacijos, kokios jos buvo, būtų pravartu tos terminus apsibriežti kažkiek, kad ir jūs jau pradėjot tą daryti, bet mes turime du terminus pavadinimą ir mūsų laidos senovės civilizacijos, tai kas yra senovė, pirmas klausimas yra po to, yra, kas yra civilizacija ir tada mes, nors pavadinime to nėra, mes kalbėsim apie artimųjų rytų civilizacijas, apie tam tikrą regioną, nekalbėsim apie Pietų Ameriką, tai klausimas irgi yra kodėl. Vienas iš atsakymų, po to aš jums leisiu sureaguoti, tai yra tai, kad šitos laidos viena iš tokių paskatų arba kodėl ją norėjo įsikurti yra tai, kad padėti žmonėms suprasti tiem, kuriems yra įdomus Senasis testamentas ir apskritai Biblija, biblinis naratyvas, tas civilizacijas, kurių mes vardu sutinkame Senajame testamente arba Hebrajų Biblijoje, Nakadai, Šumero civilizacija ir taip toliau, Kananiečiai, Egiptas ir kas jie tokie yra, kadangi taip geriau suprantant juos, mes geriau suprasime patį biblinį naratyvą. Bet tada kils klausimas, o kuo tai turėtų būti įdomu tiem žmonėm, kurie iš vis neskaito Biblijos ir nėra krikščionis, ar jiems šitą temą iš pirmo žvilgsnio atrodytų visiškai neįdomi, tai iš to nuosekliai termino apsibrėžimo kils klausimas, kodėl tai turėtų būti įdomu šiandienos lietuviui, kam jiems reikėtų ten, o gal neturėtų būti įdomu, gal čia tik saujelė žmonių ir turėtų tuo domėtis, bet jeigu galima tada taip pabandyti nuosekliai per tos terminus perbėgti, pažiūrėti, kas yra senovė, ką mes laikom jau senovės civilizacija, kas yra senovė ir kodėl tada būtent artimieji rytai ne Pietų Amerika mums pirmiausiai įdomus, ne tik, jeigu esame ne tik Biblijos skaitytojai. Taip, tai visų pirma, galbūt nuo paties to termino senovės civilizacija ir tų dviejų žodžių, kur tame junginėje matome, kur yra žodis senovė ir žodis civilizacija. Tai visų pirma, mes nekalbėsime apie paleolitą, apie mezolitą, apie neolitą. Mes kalbėsime apie senasias kultūras, kurios turėjo raštą. Ir štai rašto pradžia, ji maždaug nukelia mus į
į 5,5-6 tūkstančių metų senovę. Tai va ta riba. Ta riba, kur mes galėtume brėžti demarkacinę liniją tarp priešistorės ir istorijos. Tai čia būtent ta senovės istorija. Ir senovę tada reikėtų suvokti sąsajoje su žodžiu istorija. Pats žodis istorija dar yra labai įdomus. Ir autentiška graikiška reikšmė tai yra liudijimas. Graikiškai histor yra liudytojas. Pats žodis dar irgi labai įdomus dėl to, kad jis yra tos pačios šaknies kaip žodis išvysti, idėja, tas graikiškas žodis eidos, idėja ir lotiniškas vidėrė matyti. Tai mes galime kalbėti apie istoriją tada, kai mes remiamės liudijimu tų, kurie matė savo akimis, arba jie bendravo su tais, kurie matė savo akimis. Ir labai svarbu, kad tas liudijimas būtų tiksliai perteiktas. Ir būtent raštas suteikia galimybę mąstymą perteikti tiksliai. Tai, ką mes pasakytume šneka, arba tai, ką mes pamastytume, mes jau raštu galime perteikti visiškai vienareikšmiškai, visiškai tiksliai, būtent tuo tikruoju raštu. Tai mes kaip tik ir kalbėsime apie tas civilizacijas, kurios pirmosios žmonijos istorijoje turėjo tikrai raštą. Tai va, šumerai turėjo tą pirmąjį raštą, nors aišku, ateityje tikrai bus hipotezių, jau dabar jos keliamos, kad galbūt kiti turėjo ir dar ir prieš šumerus, bet remiantis tą įprastą sampratą, šumerai yra pirmieji ir netrukus po jų ir senovės egiptiečiai irgi sukuria raštą kitų pagrindų. Turime tokias dvi nealfabetinės rašto sistemas, tai mesopotamišką dantiraštį ir egiptietiškus hieroglifus. Ir mesopotamiškas dantiraštis atsirado truputį anksčiau. Tas senoji dantiraščio atmaina, kurią atskleidžia tie senieji Uruko miesto tekstai. To miesto, iš kurio beje pagal legendą kilęs Gilgamešas. Ir šitai rašto sistemai yra na, apie 5000 metų. Ir galima taip sakyti, kad tas maždaug 5 ir šiek tiek virš 5 tūkstančių metų horizontas yra tų senųjų kultūrų horizontas. Ir aišku, dar didesnė senovė yra priešistorės senovė, bet mes atsiribojame nuo tos priešistorės, pavyzdžiui, nuo paleolitinio žmogaus kultūros, tarkim, tų labai spūdingų piešinių ant urvų sienų, tarkim, Altamiros, Lesko, Degomo ir kitų, mes apie tai nekalbėsime, nors, aišku, galime ir apie tai kalbėti, ir mes nekalbėsime apie tas neolito kultūras, kurios irgi labai įdomios ir jos turėjo na, proto raštą, turėjo simbolinius ženklus tam tikrus, kurie veikiausiai nesudarė sisteminio rašto. Tai dar nebuvo sistema, tai nebuvo tikrasis raštas, bet buvo tam tikra simbolinių ženklų visuma. Jie kažką reiškia ir tuos ženklus galima tikrai bandyti iššifruoti. Labai sunku tą padaryti ir mūsų tautietė Marija Gimbutienė daug yra dėjusi pastangų tuos, kaip jinai vadino, senosios Europos ženklus iššifruoti. Tai tikrai labai įdomi civilizacija, bet jinai dar buvo priešistorės. Civilizacija, jeigu tą žodį civilizacija, čia mes dar galėtume vartoti, nes daug kriterijų turi tenkinti. Civilizacija taip, tai visų pirma, kartais netgi tas tikrasis raštas, kaip vienas iš šitų kriterijų yra pateikiamas ir tokiu atveju tai senosios Europos civilizacija nebūtų laikoma tikrąją civilizaciją. Taip pat labai išplėtota valstybės aparato, biurokratinio aparato mašina, kitaip sakant, visuomenė turi būti
funkcionuojanti įvairiais lygmenimis ir turi būti ir turtinės nelygybės gana ryškus pasireiškimas, nes socialinė stratifikacija, žmonės, kurie pasiskirsta pagal ekonominės funkcijas, atliekantys skirtingas funkcijas, kad ta visa kultūrinė ir socialinė įvairovė būtų ryški. Jeigu tokios įvairovės nėra, jeigu turtinė lygybė arba lygiava ir žmonės gyvena netlikdami kažkokių specifinių funkcijų, nedirbdami kažkokių konkrečių darbų, nepasiskirstydami darbų pagal savo gabumus ir kitais atžvilgiais, tai tada tokia visuomenė netenkina šitų kriterijų. Taip pat dar civilizacija yra būdinga tai, kad ji įgyja tam tikrą, turi susiformuoti tam tikrą stilių, tam tikrą braižą, kuri dažnai linkusi eksportuoti, linkusi projektuoti kitoms tautoms, gentims, tai, sakytume, tam tikras civilizacinis braižas, kuris gali būti perimamas. Jeigu civilizacija aukšto lygio, tai jos kultūra, jos pasiekimai tampa prestižo dalyku kitiem, kurie mažiau išsivystė. Ir tie pradeda pavydėti, pradeda mėgdžioti. Ir tada tos kultūrinės inovacijos, difuzijos būdu, jos plinta į kitus regionus. Čia tas kultūrinio difuzionizmo terminas, tos dažnai vartojamas. Tai tam, kad civilizacija būtų tikra civilizacija, jie tikrai turi turėti ką pasiūlyti. Ir kiti, kurie mažiau išsivystę, turi turėti ko pavydėti tai tos aukštosios civilizacijos atstovai. Ir net turi turėti netgi konkrečių būdų, konkrečių priemonių, kaip tą savo kultūrinį braižą, kultūrinį stilių atgaminti formaliai. Toks, sakytume, kultūros ir civilizacijos pasidauginimo, replikacijos mechanizmas jau išplėtotas ir formalizuotas veikia, turi veikti. Tai tų kriterijų tikrai yra daug ir kas įdomiausia, kad tos senovės kultūros ar civilizacijos, jos šituos kriterijus tenkina. Jos ir valstybinį aparatą turi didžiulį ir daugybę profesijų, žmonės pasiskirsta pagal profesijas ir taip pat turi būti dar tenkinamas sudėtingos išplėtotos religinių ir ideologinių pažiūrų sistemos egzistavimas. Turi egzistuoti ideologija ir religija. Taip pat institucionalizuota religija. Tai institucionalizuoti kultai, žiniai ir tų žinių įvairių tipų turi būti. Ir pavyzdžiui, senovės Egipte, Mesopotamijoje, ten tų žinių tipų labai yra įvairių. Ir mes tiesiog iš tekstų galime matyti ir stebėtis, kiek ten tų raudotojų ir visokių kitokių inkantuotojų, recituotojų įvairių žinių tipų egzistuoja. Aš jau nekalbu apie senovės Romą, apie tą pagonišką Romos religiją, kuri irgi labai turėjo daug žinių tipų. Tai va šitas irgi ideologijos, religijos aspektas yra svarbus. Tai štai, tada grįžtant prie terminų apibrėžimo, mes matome, kad nors egzistuoja senovė gilesnė už tą senųjų civilizacijų senovę, bet mes tą terminą suvokiame siauriau, techniškiau ir rezervuojame tą terminą būtent istoriniam kontekstui. Mes nekalbame apie priešistorę, mes kalbame apie istoriją. Tai štai kalbame apie tas pirmasis didžiasias kultūras, kurios jau sukūrė raštą ir Šumeras, senovės Šumeras, buvo ta pirmoji, kuri pirmąją rašto sistemą sukūrė, po to ėjo egiptiečiai. Čia dar galima apie mūsų giminystę su Šumerais vieną kitą žodį pasakyti. Pažiūrėkime, va tas mūsų vartojamas raštas, lotiniškos abėcėlės pagrindu, jis nueina iki šumeriško dantiraščio. Nenueina iki egiptietiškų hieroglifų, bet nueina iki šumeriško dantiraščio. Nes šumeriškas dantiraštis davė
pradžią jau vėliau tam akadiškam dantiraščiui. Akadiškas savo ruoštų davė pradžią persiškam dantiraščiui. Persiško dantiraščio pagrindu atsirado pirmieji alfabetiniai raštai, tai vakarų semitų raštai, finikiečių ir kitų vakarų semitų tautų. Ir to vakarų semitų rašto pagrindu atsirado senovės graikų alfabetinis raštas, o šito rašto pagrindu lotynų raštas, kurį varto romėnai. Ir tą raštą mes perėmėme. Tai štai per keletą tokių tarpinių grandžių mes nueiname iki šumerų raštą. Tai jūs norite pasakyti, kad aš galiu perskaityti dantiraštį šiandien? Ne, mes dantiraštį negalime perskaityti, bet mes esame jų įpėdiniai ir jie mūsų yra mokytojai. Tai tas dantiraštis yra tokia kaip trikampiukai vėliavėlės, taip kad žmonės įsivaizduotų, kaip reikėtų dabar pasakyti. Taip, į molį spaudžiamus specialių tokių medinių ar kažkokiu panašiu. Taip, tokiu rašymo įrankiu ir tie ženklai spaudžiami molio lentelė. Jūs bandėt mokytis dantiraščio pažinimo? Taip, dantiraščio sistema. Ir čia dar apie kognityvinius senovės žmonių gebėjimus galima šį bet tą pasakyti, kalbant apie tų senųjų rašto sistemų sudėtingumą. Tai štai kalbant apie dantiraštį. Naujosios Babilono karalystės laikotarpiu, čia maždaug tuo laikotarpiu, kai mes kalbame apie žydų tremtį į Babiloną, čia šeštas amžius prieš Kristų, tai jie aktyviai vartojo virš 300 dantiraštinių ženklų, čia buvo jau gerokai supaprastinta dantiraščio sistema, bet ta šumeriškojo dantiraščio, ypač Uruko laikotarpio sistema buvo labai sudėtinga, ten tų ženklų buvo gerokai daugiau. Ir pats tas raštas, tiek dantiraštis, tiek senovės egiptiečių raštas, jis dar įdomus tuo atžvilgiu, kad kiekvienas tas ženklas, ar dantiraštinis ženklas, ar hieroglifas gali būti vartojamas keliais registrais. Paprastai tas ženklas būdavo atsiradęs kaip piktograma, kuri savo ruoštų evoliucionavo į ideogramą, bet tai yra tas atvejis, kai ženklas reiškia visą savoką iš karto. Bet po to tie ženklai, kurie reiškia visą savoką iš karto, jie po to įgijo kitų funkcijų. Arba juos tapo galima vartoti kitais funkciniais režimais. Pavyzdžiui, galėjo pradėti reikšti skiemenį tam tikrą. Arba ženklas galėjo būti reikšmės patikslintojas, determinatyvas. Tai pavyzdžiui, tas pats ženklas, pavyzdžiui, tiek šumeriškame ir akadiškame dantiraštė, tiek egiptiečių hieroglifiniame rašte, jisai priklausomai nuo to konkretaus funkcinio režimo, kuriuo jisai vartojamas, galėjo reikšti arba visą savoką iš karto, arba tam tikrą žodžio dalį, pavyzdžiui, skiemenį, arba ten kai kurie ženklai, pavyzdžiui, senovės egiptiečių rašte ir priebalsį, konkretų priebalsį. Ir taip pat galėjo būti reikšmės, kuri jau užrašyta, kaip patikslinimo priemonė, kaip patikslinantis ženklas. Tai dabar prie ko aš lenkiu, kad tarkime, ženklų yra, tarkim, senovės egiptiečių, vidurinės senovės egiptiečių kalbos, kuri vartota aukščiausio Egipto kultūros pakilimo metu naujosios karalystės laikais, ypač 18 dinastija. Tai buvo taip apie 700 aktyviai vartojamų ženklų, bet tie ženklai, tie hieroglifiniai ženklai galėjo būti vartojami įvairiais funkciniais režimais. Šiek kaip na kompiuterio klaviatūra, kur tu gali ten tam tikrą klavišą dar perjungti į kitą funkcinį režimą. Tai tada galima dar padauginti iš kelių tą kelių šimtų skaičių. Tai aš lenkiu prie to, kad raštininkas, kuris jau tą raštą mokėjo gerai, adekvačiai, jisai turėjo operuoti keliais tais funkciniais režimais iš karto. Turėjo įsiminti kelis šimtus ženklų, o su senesniais variantais ten ir tūkstantį ir dar daugiau, virš tūkstančio, ir ptolemėjinio
Egipto laikais ten buvo netgi tų ženklų tokia proliferacija, jų atsirado dar daugiau tokių labai egzotinių variantų. Tai tas raštas dargi netgi sudėtingėjo senovės Egipte ir išmanyti tą vėlyvąjį hieroglifinį egiptiečių raštą jau sunkesnis dalykas. Čia didesnių kompetencijų reikia, negu tarkim mokėti vidurinės egiptiečių kalbos hieroglifinio rašto sistemą. Bet kokiu atveju, ar čia keli šimtai ženklų, ar tūkstantis, ar du tūkstančiai, tai dar padauginus iš dviejų ir trijų mes matome, kiek reikia galvoje laikyti tų variantų. Tai tas gebėjimas išmokti raštą yra daug sunkesnis dalykas, negu išmokti tiesiog garso ar akustiniu lygmeniu tą kalbą mokėti. Pavyzdžiui, tu gali visiškai neblogai išmokti šumerų kalbos arba akadų kalbos, ir nes daugelis tų vadovėlių ar kitų mokomųjų tekstų jie jau pateikia transliteruotų pavidalų tuos šumeriškus ar akadiškus žodžius, bet jeigu tu jau nori išmokti skaityti tuos originalius tekstus, tarkim, tuos šumeriškus ar akadiškus, kurie molio plytelėse yra įspausti, tai tau reikia tuos devynis pragaro ratus pereiti ir tos rašto sistemos išmokti. Tai yra tikrai labai varginantis darbas ir čia netgi ne vienos dešimties metų yra darbas. Ir tas pats buvo ir jų pačių laikais, pavyzdžiui, egiptiečiai mokydavosi tos rašto sistemos taip vadinamuose gyvybės ar gyvenimo namuose per ank egiptietiškai. Ir vaikai lankydavo tą mokyklą kaip būsimieji raštininkai, būsimieji žiniai ir jie ten per sudėtingos muštros sistemos būdu ir didelių pastangų dėjimo būdu jie išmokdavo to rašto ir net paskaičiavo mokslininkai, kad tas nuošimtis buvo labai mažas. Ten buvo galbūt koks vienas nuošimtis, o ne koks ten 10 ar 20, tik tai vienas iš 100 mokėjo dėl to, kad pati rašto sistema tokia nežmoniškai sudėtinga ir kartu tai buvo ir tų socialinių privilegijų saugojimo būdas. Nes egiptiečiai jau jie žinojo, kad įmanoma, būtų iš principo įmanoma užrašyti alfabetiniu raštu, jie žinojo alfabeto principą, bet jie jį matyti slaptino, kad rašto nepajėgtų išmokti paprasti mirtingi, nes jeigu mes turime alfabetinį raštą, kur ten yra apie 20-30 raidžių, tai čia galima išmokti per 1-2-3 dienas, net labai negabus gali išmokti per savaitę ar dvi. O tu su hieroglifais tai turi kankintis jau dešimtis metų. Tai va, jie dėl to buvo tą principą alfabetinio rašto, sakytume, įslapnė. Ir lygiai taip pat su hieroglifais, su tomis kalbomis, kurios vartoja hieroglifus. Tai pavyzdžiui, kinai, japonai, jie daug vargsta, labai daug energijos mokyklose yra išeikvojama tos rašto sistemos mokantis. Kai ten išmokstami tie 2000, 3000 ženklų, pavyzdžiui, jeigu tu, būdamas kinų intelektualas, moki kokius 8000, tai čia jau nepaprastos erudicijos yra ženklas. O šiaip mokyklose, tai, pavyzdžiui, japonai ten turi net ir nusistatę tą hieroglifų skaičių, kiek jie turi mokyklose išmokti. Vidurinėse mokyklose ten yra apie 2000 maždaug. Tai čia jau, kalbant apie kitus hieroglifus, ne apie egiptietiškus ir ne apie dantiraščio ženklus, apie tuos kiniškus ir hieroglifus, kiniškus ir japoniškus hieroglifus. Bet principas yra tas, kad jeigu rašto sistema nealfabetinė, tai išmokti rašto yra varginantis darbas, katurgiškas darbas, tiesiog vergiškas darbas. Ir čia mes net atskirą laidą apie tas rašto sistemas galėtume padaryti. Tai
Tai dar atsakydamas iš savo perspektyvos, tai aš galiu pasakyti, kad taip visiškai laisvai nemoku skaityti, negaliu, bet esu šiek tiek pramokęs ir labai norėdamas, aišku, turėdamas žodynus, ir aš tos žodynus turiu senovės egiptiečių ir šumerų, ir akadų, be abejo, kad galėčiau perskaityti. Bet jau čia reikėtų tuo specialiai užsiimti, aš turiu daugybę kitų darbų ir kitų interesų. Bet kadangi čia, kaip minėjote, jau yra tam tikro elito privilegija tą raštą mokėti, rašyti, bet taip pat ir skaityti. Tai jie žinodami, kad niekas čia neperskaitys, kokių nesąmonių gal prirašė, skaitų dar tirašį, čia buvo Raimundas koks nors. Bet juokas juokais, bet tada, jeigu tai yra tik elito privilegija, tas raštas, tai idėjos vis dėlto, mums raštas yra svarbus dėl to, kad jis perteikia tam tikrą mintį, tam tikrą idėją, kuri turi keisti visuomenę, daryti ją įtaką. Ir tai tada gaunasi, išeina taip, kad ir žinios yra elito, prieinamos tik tais elitui, ir tada elitas jau paskirsto tas idėjas žinias kažkaip, kaip jie nori patys. Tai tarsi toks gali tapti ir galios įrankiu, tas informacijos valdymas tam tikras, ar būdavo dėl to kažkokių tada problemų, nes jie ne tik, jeigu tu nori, kad visi suprastų, kuo daugiau žmonės vat, irgi įsitraukti į tą patį mąstymo procesą apie pasaulį, apie dievybę, apie prasmę, apie dar kažką kitą, tai tu ir stengiasi, kad kuo daugiau žmonių galėtų tą padaryti. Ir iš tiesų net krikščionybė prie to labai stipriai prisidėjo dėl to, kad žmonės buvo norima, kad žmonės skaitytų šventąjį raštą. Ir pažintų Dievą, ir pažintų save pačius, ir vienas kitą, ir taip toliau. Bet reiškia, panašu, kad pačioj pradžioj nebūtinai tai buvo netgi, kaip jūs duodat tą pavyzdį, kad buvo galima tarsi jau sukurti alfabetinių principų raštą, bet to nebuvo daroma. Tai čia kas yra savanaudiškumas kažkoks, aš nežinau, ar kaip jūs svarstate. Tai taip, tai savo socialinių privilegijų gynimas ir pasilaikymas tam tikros išminties, galbūt mistifikavimo tikslais ir tokio, na, sakytume, ideologinio, politinio dominavimo tikslais. Tai, bet galbūt nereikėtų susikoncentruoti vien į šitą dominavimo aspektą. Aišku, šiuolaikinėme moksle, šiuolaikinėje egiptologijoje ir asiriologijoje tas yra labai akcentuojama. Ir net visa mitologija aiškinama per tą ideologinio tokio indoktrinavimo, manipuliavimo prizmę, parodoma, kaip vieni dievai įgyja arba praranda valdžią tam tikrose poliuose, nes ta polinė sistema, kaip ir Graikijoje, egzistavo ir, pavyzdžiui, senovės Šumere. Parodoma, kaip iškylant vieniems poliams, tuos polius globojantys dievai, tuos miestus valstybės globojantys dievai jau vėlgi arba įgydavo, arba prarasdavo savo tokį va, matomumą mituose. Ir arba išnykdavo iš mitų, arba pasirodydavo, arba, tarkim, dievai, kurie būdavo geri dievai, jie tapdavo vėliau demonizuojami, pavyzdžiui. Tokia labai įdomi būtybė Mesopotamijos mitologijoje. Dievas Anzu arba Indų Gudas, kuris vaizduojamas kaip erelis liūto galva. Tokia labai svarbi būtybė ir žinome tą mitą apie likimo lentelių pagrobimą. Tai matome skirtingą traktavimą skirtingose mitų versijose ir ypač kai tie mitai iš skirtingų laikotarpių, ir tada galime parodyti, kad pokyčiai temų pasirinkime arba traktavime, dievų traktavime, jų kaip gerų arba blogų, įtakingų arba mažiau įtakingų traktavime priklauso nuo to, kokios pervartos vyksta politinėje plotmėje. Tačiau toks vien redukcionistinis aiškinimas irgi nėra geras, nes mes tada galėtume sakyti, kad mituose ir religijoje neatsispindi tos autentiškos egzistencinės prasmės paieškos. Ir tas autentiškas religinis interesas neatsispindi, bet grinai tokie žmogiški, vien žmogiški, kaip Nyčia pasakytų, tokie, na, dominavimo įvairūs dalykai, manipuliavimo, dominavimo, maždaug mes šiandien viską vadinti klasių kova, nors sakė vaizdu, kad ne viskas taip yra, bet, kaip sakot, redukuoti, ar ne? Kad taip. Toks elementas gali būti, bet toli gražu jis nėra pačiame centre viso ko ir tų taip. Arba net jeigu jis būtų centrinis, tai nepaisant to tas daug gilesnis ir mums svarbesnis autentiškas elementas vis tiek išlieka ir mes jį irgi turėtume
turėtume atsižvelgti. Na va, tai čia dar kalbant apie tą piknaudžiavimo ar manipuliavimo aspektą, svarbu pabrėžti, kad tie, kurie pačią rašto idėją atrado ir veikiausiai senovės Šumere tai įvyko, ir yra netgi hipotezė, kad senovės egiptiečiai suprato, kad pats rašto principas jau yra žmonių atrastas ar išrastas, ir jie tada irgi sukūrė jiems tinkančią rašto sistemą, nes senovės egiptiečių kalba yra kitos struktūros, tiek palyginti su, ypač palyginti su senovės šumerų kalba, nes kitoniška rašto sistema turėjo būti sukurta, kad tiktų egiptiečių kalbai, kur yra frozinių kalbų šeimos kalba, semitų, hamitų kalbų šeimos pagal seną klasifikaciją, hamitų atšakai priklausanti. Na, tolimai gimininga ir hebrajų kalbai, ir akadų kalbai, ir finikiečių kalbai, bet visiškai negimininga šumerų kalbai, kuri izoliuota. Tai mes nežinome, kokie yra šumerų kalbos giminaičiai, daugybė hipotezių pasiūlyta, kokios čia tos galėtų būti kalbos, ir netgi, pavyzdžiui, turkų kalba kaip viena galimai vardyta, ten ir kai kurios dravidų kalbos iš Indijos kalbų, bet tokio galutinio aiškumo nėra ir visus tenkinančio įrodymo nėra. Tai jinai laikoma izoliuota. Izoliuota kalba, terminas reiškia tai, kad jinai kaip tokia yra tarsi be giminaičių. Galbūt jie yra, bet mes jų nežinome. Ir jinai nėra pagal savo struktūrą panaši į egiptiečių kalbą. Tai štai egiptiečiai negalėjo aklai sekti tuo pirminiu dantiraščiu, kurį sukūrė šumerai, nes netiko pagal kalbos sistemą tas raštas. Bet kai šumerai pačią idėją rašto sugalvojo, atrado, tai jie galėjo po to greitai sukurti savo, sakytume, kitonišką rašto sistemą, hieroglifinio rašto sistemą, ir panaudojo savo kalbai, kuri yra kitokios struktūros. Ir tas rašto sudėtingumas, jis iš pradžių nebuvo manipuliatyvus ir nebuvo piktybinis. Tai raštas vystėsi tokia, bet viena vertus sudėtingėjimo, bet kita vertus ir paprastėjimo kryptimi. Ir ten skirtingas laikotarpiais arba sudėtingėjo, arba paprastėjo, bet nebuvo užmečios iš karto sukurti kaip tokią labai gudrę visuomenės valdymo ir manipuliavimo sistemą, kaip įrankį piktavalį, piktybišką ar slaptą iš pat pradžių. Tiesiog žmogui buvo sunku savo mintis užrašyti tiksliai, vienareikšmiškai, ir sukūrė tokį raštą, kokį sukūrė, o po to jau tą sudėtingumą panaudojo ir piktybiškai tam, kad galėtų valdyti tuos, kurie mažiau išsilavinę. O viršutinė riba tada, ar apatinė, reikėtų vadinti tų senovės civilizacijų, iki kur mes dar einam, iki senovės graikų, romėnų, ar dar kažkas, iki kurių metų, iki Kristaus, ar kiek mes dar tai imti turėtumėm turėti galvoje? Taip, aš manyčiau, kad mes turėtume imti nuo, apskritai turėtume įtraukti visas senasias civilizacijas, kurios turėjo raštą, ir kol kas šumerai yra pirmieji, tai jie dabar be konkurencijos kol kas, bet ir tos senusios Kinijos ir Indijos taip pat civilizacijos įvairios, jos turėtų būti įtrauktos, tik mes vėlgi apsiribosime, nes mes domėsimės tomis, kurios atsirado artimuosiuose rytuose ir Šiaurės Afrikoje. Mes taip truputį atsiribosime, bet iš esmės, iš principo, tai įtrauktinos ir tos visos kitos, kurios jau turėjo įvairius aukštosios kultūros požymius, sudėtingą valdžios aparatą, politinę sistemą sudėtingą, socialinę stratifikaciją, ideologiją, religiją, rašto sistemą, koks jis bebūtų. Tai čia būtų ta senoji riba, ta žemutinė riba. Tai būtų maždaug
kiek daugiau negu 3000 metų prieš Kristų. Va taip ir iš viso, taip virš 5000 metų, iki 6000 metų. Ir po to viršutinė riba turėtų būti na, maždaug romėnų civilizacija. Graikų romėnų antika irgi yra senovės pasaulio dalis, tos klasikinės senosios civilizacijos, senovės pasaulio senosios civilizacijos ir graikus ir romėnus mes tikrai turėtume įtraukti. Tai va štai tokios maždaug ribos, taip maždaug 3000 metų. Dabar aš žiūrinėjau dėl to, kad esu klausimus kai kuriuos susirašęs, ne šiaip, man kažkas įdomu yra. Ten, tai vienas iš tokių klausimų, kuris kilo, yra toks, kad ar galima sakyti, kad šiandien mes dar turime tiesioginių kai kurių senovės civilizacijų palikonių. Žinom, kad kai kurios civilizacijos jos tiesiog išnyko kažkas, arba nukariautos buvo, ar dar kažkaip, bet kad dabar gerai. Yra senovės graikai, buvo senovės graikai, dabar mes turim graikų valstybę, bet ar tai yra tas pats, ar tai yra kažkoks ryšys yra, bet koks tas ryšys yra, ar jis pakankamas toks, kad mes galėtume sakyti, šiuolaikiniai graikai yra senovės graikų civilizacijos paveldėtojai. Pavyzdžiui, su žydais galbūt yra dar kitaip, ne, kad yra ta judėjų kultūra, kuri bandoma yra stipriai išlaikyti. Ir ten vienas iš akcentų toks yra, tas žydiškumas yra bandomas išlaikyti ir šventasis raštas, kaip Hebrajų Biblija, kaip pamatinis toks tekstas prisiminti savo tautos istoriją, ją toliau kultivuoti, išlaikyti ir taip toliau. Tai tada galbūt judėjai, žydai būtų tada tie, kurie išlaikė. O gal ne, kaip mums iš visą klausimą reikėtų svarstyti, kurios tos civilizacijos tikrai išnyko, gal mes galim taip įvardinti, neinant labai giliai, nes mes po to apie nežinau, ar visiškai kiekvieną, bet apie kai kurias iš jų mes išsamiau pasikalbėsime. Tai vienas dalykas, kurios iš jų galbūt išnyko ir kodėl, taip jeigu trumpai būtų galima pasakyti. Ir tada kitas dalykas, kaip mums reikėtų svarstyti apie tai, ar yra išlikusių. Ir kas leistų mums sakyti, kad šitie dar yra tiesiogiai paveldėtojai kažkokios senovės civilizacijos. Taip, na, be abejo, kad tas klausimas yra sudėtingas ir šiek tiek keblus, nes pavyzdžiui, ar tu galėtum pasakyti šiuolaikiniam graikui, kad jis nėra senovės graikijos kultūros paveldėtojas, kad jam nepriklauso šitas paveldas, jis be abejo labai įsižeistų, jeigu tu jam pasakytum, kad taip nėra ir iš tiesų galbūt jau tas kultūros kodas, tas kultūros braižas šiek tiek jau pakito ir senovės graikai galbūt jau yra kaip tokio antikvarinio ir mokslinio domėjimo objektas dabartiniams graikams ir kaip na, ekonomikos dalis, turizmo dalis, tie tos archeologinės vietovės, tačiau nemažai daliai graikų vis tiek yra tas paveldas svarbus. Bet skaito šio laikiniai graikai, kaip jums atrodo tos savo senosius epus? Ne tai, kad mokyklai, bet va šiaip žmonės sako, aš noriu suprasti graikiškumą ir aš noriu būti tikras taip, graikas. Taip, jie skaito senosius epus, vat Homero epus skaito, bet naujoje graikų kalba ir tarė pasibaisėtinai, žvelgiant iš tos autentiškos skaitimo perspektyvos. Ir čia irgi paradoksas, kad mes, lietuviai, pagal savo tą artikuliavimo aparatą, kurį mes tiesiog turime su savo kalba, tuos gebėjimus artikuliuoti, mes esame labiau, sakytume, pasirengę arba mums natūraliau pavyksta autentiškai perskaityti senąją graikų kalbą, kaip mes galime suprasti, nes irgi tai yra rekonstrukcija, bet mes išlaikę esame dvibalsius ir mes galime perskaityti labai panašiai, numanomai labai panašiai, kaip jie skambėjo Homero laikais. O naujieji graikai jie skaito, na taip tarsi jie naudotų tą pačią artikuliacinę bazę. Kitaip sakant, jie perskaito naujoje graikų kalba, nors tie žodžiai senosios graikų kalbos, bet ta tartis yra naujosios graikų kalbos ir skamba jau neautentiškai. Tai aš čia tikrai nenoriu jų kažkaip mokyti ar sakyti, kad jie netinkamai skaito, bet tik tai noriu atkreipdėmėsi, kad jie žavisi, kai mes bandome perskaityti taip, kaip jie galėjo skambėti autentiškai, kaip jie pagal rekonstrukciją skambėjo autentiškai, su tais visais dvibalsiais.
perskaitome ten Mėnina, Eidė, Teapelė, Eidė, Achileos, Ūlio, Menien, Hemiūrė, Chajus, Algė, Atėkė. Tai jam tai daro didžiulį įspūdį ir net mūsų studentai nuvažiavę, jie pribloškė tuos savo gebėjimų perskaityti daugmaž autentiškai, na, numanomai autentiškai, nes mes neturime jokių garantijų, bet mes tiesiog rekonstruojame ir lietuvių kalba labai archaiška yra, ne visais lygmenim tokia archaiška, kaip mes manome, bet, na, pavyzdžiui, vardažodžio sistema ir fonologinė sistema yra pakankamai archaiška. Tai mes tada galime į tą netgi kartais ir artimesnį ir autentiškesnį santykį sueiti su ta antikos senove negu šiuolaikinė graikė. Tačiau jiems tikrai negalima sakyti, taip drėbti į akis, kad jūs čia esate kažkokį kitokį ir jūs čia genetiškai, etniškai kažkokį kitokį, sumaišyti, hibridai ir jūs čia netokie kaip ten Ksantos Menelios, ta gelsvaplaukis Menelajas iš Žuomero epo, čia kažkokie jūs jau juoda plaukiai, na, sumaišyti su turkais ar kaip panašiai, čia būtų, na, visiškai nekorektiška politinė prasme, taip sakyti, bet mes be abejo galime kalbėti apie civilizacijas ir kultūras, kurios išlaikė nepertraukiamą kultūrinę tradiciją ir tas, kurios išlaikė pertrauktą tradiciją. Ir taip pat apie kultūras, kurios apskritai mirusios kultūros. Tai geriausias pavyzdys būtų senovės Egipto civilizacija, kuri šiaip klestėjo labai ilgai, gyvavo labai ilgai, virš 3000 metų. Tai yra labai ilga egzistavimo laiką gyvavus ir didelį kelią nuėjusi civilizacija, bet vis tiek išnykusi. Tiesą sakant, mes turime ir jų palikuonių, tai koptai yra senovės egiptiečių palikuonis. Ir netgi koptų kalba, kuri formaliai yra kita kalba negu senovės egiptiečių kalba, bet šiaip tai tam tikrą prasme tai yra išlikęs senosios egiptiečių kalbos variantas. Galima su tam tikru pritempimu ją tokia laikyti. Šiaip tai yra atskira kalba, bet yra daug ir žodžių išlikusių, tų pačių panašių ir tų pačių. Tai su dideliu pritempimu mes galėtume sakyti, kad vat štai šitas etnosas ir šita kalba yra tam tikri reliktai. Griežtąją prasme tai yra kita kalba, bet su tam tikru pritempimu tai yra, sakytume, šio laikinis, iki šių dienų išlikęs senosios egiptiečių kalbos variantas. Bet koptų kalba vartojama tik tai koptų bažnyčio. Šiaip jie kalba dažniausiai arabiškai, visose kitose gyvenimo srityse, bet kulte jie vartoja koptų kalbą. O etinė prasme, tai jie irgi galima sakyti, jie yra palikuonys, nesgi senovės egiptiečių niekas kažkaip specialiai neišnaikino. Kaip ir kokie, na, actekai Meksikoje gyvena, tai jie jau yra įtraukti į kitą kultūrą, į ispanakalbę kultūrą, bet jų niekas kaip tokių neišnaikino. Tai ir majai, ir actekai, ir kitos Mesoamerikos tautos, jos iki šių dienų gyvena. Tai va, kalbant apie Egiptą, grįžtant prie Egipto, tai yra civilizacija mirusi, bet tam tikrais atžvilgiais, tam tikros tokios projekcijos, tam tikri reliktai yra išlikę. Tai vat koptų kalba ir tas vat etnosas koptiškasis, aišku, ten irgi viskas susimaišė yra, bet galėtume sakyti, kad yra tų gyvybės apraiškų, gyvybės ženklų. Dabar, jeigu kalbėtume apie vieną iš senųjų civilizacijų, kurią nors, kuri būtų išlaikiusi nepertraukiamą kultūrinę tradiciją, tai yra kinų civilizacija, kuri išlaikė 4000 metų nepertraukiamą kultūrinę tradiciją. Niekada ta civilizacija nebuvo nustojusi egzistuoti. Jinai keitė savo formas, bet jinai
iki pat šių dienų egzistuoja. Tai čia, sakytume, iki šių dienų tebe egzistuojanti senovės civilizacija. Tik aišku, dabar jos mes negalėtume, neturėtume laikyti senovės civilizaciją, bet tai yra dabartinis pavidalas to, kas kažkada buvo senovės civilizacija. Prieš bet visuomeninių lygmenių ar kažkokie sluoksniai, tik tai, sakykime, galėtumėm laikyti juos tos senovės civilizacijos tiesiais ar apskritai bendrai visą kinų visuomenį? Gal taip pasakykime, kad išliko daugelis tokių namastymo bruožų, mentaliteto bruožų, socialinės, politinės organizacijos elementų, kurie labai archaiški, kurie stebimi prieš kelis tūkstančius metų ir iki šių dienų išlieka. Pavyzdžiui, daoizmo, konfucianizmo ideologija, kuri daugelį miškesnė negu ta dabar oficialioji marksizmo, leninizmo ar maoizmo. Ideologija, kuri tiesiog tokia, na, kaip fasadas, jiem labai svarbi grinai oficioziškai save parodant, bet realiai tai yra, na, labai archaiški. Žmonės yra archaiškai mąstantis ir pati kalba, pačio kalboje tų reliktų yra išlikusių ir jų tradicijose, papročiuose, to archaiškumo yra labai daug. Tai, sakytume, kultūra, kuri labai moderni, labai šiuolaikiška technologijų lygmeniu ir įvairiais kitais lygmenimis, bet taip pat tąsą išlaiko tie labai archaiški elementai. Bet kinų civilizacija nėra seniausia, jinai yra vėliau atsiradusi negu šumerų ir egiptiečių. Kalbant apie tuos jau tikrai aukštuosius pavidalus kultūros. Šiaip irgi labai archaiška, bet startavo kaip tokia jau itin aukšta civilizacija vėliau negu Mesopotamijos civilizacijos ir Egipto civilizacija. Tai Egiptui virš 5000 metų, Kinijai virš 4000 metų. Aišku, jie dar pasiginčytų, sakytų, kad ir mums ten 5000 arba 6, bet taip visuotiniu sutarimu tai jau aukštoja maždaug 4000, bet kas svarbiausia, kad turi nepertraukiamą tradiciją. Dabar kai kurios turi pertrauktą tradiciją, bet jie yra atgimę. Tai pavyzdžiui, kalbant apie žydus, tai jie tikrai labai unikali civilizacija tuo požiūriu, kad ta pati tauta kalbėjo savo istorijoje net keliomis kalbomis. Ir čia mes galime prisiminti ir tą hebrajų kalbą, ir aramėjų kalbą, ir jidiš kalbą. Ir labai nedaug istorijoje atvejų, kai palyginti neskaitlinga tauta, negausi tauta, turėjo net keletą kalbų. Ir aišku, patys žydai niekada nebuvo išnaikinti, bet ta kultūra, na, tremtie, pogrindį egzistavo ilgą laiką ir po to, kai Izraelis atgimė, kai Izraelio valstybė atgimė, tai jau toks, sakytume, kaip naujas kvepavimas atsirado ir dar kaip pati hebrajų kalba buvo atgaivinta, prikelta iš numirusių, galima taip sakyti, naujosios hebrajų kalbos pavidalu, ivrito kalbos pavidalu, tai matome irgi tą tokį jau naują šitos civilizacijos, šitos kultūros gyvavimo etapą. Tai matome, kad jinai šiek tiek jau buvo paveikta didelių pervartų, didelių kataklizmų, ne tokia punktyriška, bet na, galima sakyti, tam tikrą prasme jinai irgi išlaikė testinumą, tik tai nebuvo galimybės išlaikyti nepriklausoma valstybė, tauta buvo nuolat tremiama, gyveno skirtingose vietose, atsirado tos skirtingų arealų kultūros, sefardų kultūra, škenazių kultūra. Tai čia vat vienas įdomiausių yra senosios civilizacijos pavidalų, būtent žydų kultūra. O kalbant apie graikus, tai situacija irgi labai panaši. Tai be abejo, kad vyko ir tie tautų maišymaisi, ir tas, sakytume, genomas tautos smarkiai paveiktas, bet net ir to labai senųjų archainio laikotarpio graikų kraujo tikrai yra išlikusio ir net atokiose Graikijos vietose, pavyzdžiui, Peloponese, Kretos saloje,
gyvena daug tokių, sakytume, reliktinių senovės graikų aukštaūgių, šviesa plaukių, žydra akių, tai kalnuose, tarpekliuose, tai tokių net etninių aspektų užsikonservavusių. Etninė prasme, nors aišku, jau kalba yra nesenovės graikų kalba, jau ten visiškai kito laikotarpio kalba. Tai žodžiu, mes galime kalbėti apie tą testinumą įvairiais lygmenimis ir etnologinių, tokių ir antropologinių lygmenių, jau čia turint galvo ne tik tą kultūrinę antropologiją, bet ir fizinę antropologiją ir po to jau kalbant apie kultūrą, apie raštą, apie religinius tikėjimus, apie ideologiją, tai įvairiais aspektais galima kalbėti apie tą testinumą arba to testinumo nutrūkimą. Tai galbūt galėtume sakyti, kad nėra nei vienos civilizacijos, kuri visais atžvilgiais tą testinumą išlaikė, bet daugelį tų gyjų išlaikė nepažeistų. Ar viena kultūra, viena civilizacija daugiau negu kita tų gyjų išlaikė nepažeistų. Kažkas citavot graikiškai, aš bandžiau ten paklausti tada, bet kad nepertraukčiau tos minties eigos, bet kas ten buvo, koks tai buvo tekstas, atsimenat dar dabar, kur sakėt prieš 10 minučių? Taip, čia aš pacitavau beros porą eilučių iš Iliados, ten kur pykti Achilo Pelido deivė gėdokį. Tai, bet jūs pats, šiaip įdomu, skaitot tuos tekstus tik graikų kalba, ar jūs skaitote ir lietuviškai, ir jums tada nervas ima, kad kažkaip netaip galbūt išversta yra, arba kažkas netaip mintis perteikta. Taip pat ir, nežinau, Naujas Testamentas, nors Naujas Testamentas nesenovės greikų kalba parašytas, bet nesenaja greikų kalba. Bet labai panašių variantų, tai koinė variantų ir didžiausiai skirtumai yra terminologinėme lygmenyje, tai būtent savokos, kurias sunku interpretuoti, tai vieną kartą pasirodančios, tokios kaip hapax legomena tipo arba labai retai vartojamos, daugiau negu vieną kartą, bet šiaip labai retai vartojamos, tai būtent jie sunku išversti, kaip pavyzdžiui, tokias kaip epiūsijos, ką tai reiškia. Ar kasdienis tas epiūsijos, ar mūsų tą būtį sustiprinanti, kažkas sustiprinantis, tas maistas dieviškas, kurį mes gauname, kuris mūsų būtį stiprina, ar tiesiog kasdienis maistas, čia kaip iš tos būtent maldos. Tai va tokie terminai, jie daugiausiai kelia problemų, na ir kai kurie sintaksės dalykai, bet šiaip studentas, kuris yra pramokęs arba išmokęs atikos dialektą, senosios graikų kalbos atikos dialektą, tą dialektą, kurio studentai dažniausiai mokos arba pradeda graikų kalbos studijas nuo šito dialekto. Tai tas dialektas, kurio parašyti, pavyzdžiui, Platono dialogai. Tai nėra jokios problemos perskaityti Naująjį Testamentą, tie skirtumai yra minimalūs. Jie tokie gana specifiniai ir daugiau leksikos lygmenyje. Tie sunkumai susiję su savokų interpretavimu ir mokovai iki šių dienų laužo galvą, ką tie kai kurie terminai reiškia. Bet šiaip nėra problemų suprasti apskritai. Dar yra tokių semitinio mąstymo reliktų ar rudimentų, kurie, sakytume, išversti į graikų kalbą. Jie galbūt kažkieno mintyse iš pradžių kokios nors semitų kalbos ar ramėjų kalbos pavidalu buvo ir tas, kuris rašė tekstą graikų kalba, jis tas semitiškas idiomas perkelė į graikų kalbą, dėl to kartais atrodo taip neįprastai, taip atrodo kažkaip taip, kaip graikai nebūtų pasakę, kažkaip kitaip pasakyta, bet tokių vietų nėra daug ir šiaip apskritai nėra jokių problemų perskaityti. Jeigu tu moki skaityti Platono tekstus graikiškai, tai tau absoliučiai jokių problemų nėra perskaityti Naująjį Testamentą. Graikiškai yra didžiausias malonumas, didžiausia dvasios atgaiva. Čia galima prisiminti ir, ką, pavyzdžiui, britų rašytas Oscaras Wilde'as apie Naująjį Testamentą, apie tą džiaugsmą, kurį teikia Naujojo Testamento skaitimas. Prisiminti ir ką kiti intelektualai
yra paliudė. Tiesiog blogai, kad mes neturime mokyklose tos tradicijos mokyti graikų kalbos, nes žmonės turėtų didžiulę dvasios atgaivą, skaitydami Naująjį Testamentą graikiškai. Bet dabar grįžtant dar prie klausimo, tai čia, man atrodo, irgi reikėtų pasakyti, kad vertimai, jie tikrai nėra blogas dalykas. Vertimai yra tas, na, geriausias variantas iš blogų. Jeigu tu nemoki skaityti originalo kalbą, tai tada profesionalas, kuris tau pasiūlo geriausią įmanomą vertimą, tikrai yra, na, aukso vertės, ir tas tekstas išverstas yra aukso vertės. Tai mes tikrai vertimų neturėtume šalintis ir baidytis, bet mano manimu, šiuolaikinis žmogus daug praranda nesidomėdamas tomis senosiomis kalbomis, ir aš čia pasakysiu, ne tik turėdamas galvoje, pavyzdžiui, lotynų kalbą arba seną graikų kalbą, bet netgi hebrajų kalbą, ir jau galbūt jau ypatingai skambėsiu, na, taip jau keista ir neįprastai, jau galima šiek tiek pramokti ir senosios egiptiečių kalbos, ir akadų kalbos, ir tos pačios šumerų kalbos, jau tų vadovėlių, ypač anglų kalba, yra išleista visai neblogų, ir tam, kuris tikrai domisi ir norėtų šiek tiek prisiliesti prie tos civilizacijos iš arti, labai praverstų, nes čia yra karališkas būdas įeiti į tų senovės žmonių mąstymą ir netgi širdį, į jų protą ir į jų širdį, būtent per kalbą. Nes viena prieiga yra per meno paminklus. Pavyzdžiui, kai mes nuvykstame į Egiptą, mes pamatome piramides, sfinksą, pamatome tuos reliefus įspūdingus ant šventyklų sienų ir netgi hieroglifus iškaltus, bet mes grožimės tik tai kaip meno artefaktais, bet jeigu mes tuos hieroglifus galėtume perskaityti, tai būtų visiškai kitas dalykas. Ir čia dar su tuo hieroglifiniu raštu yra toks įdomus dalykas, kad tas raštas reiškia dažniausiai visiškai kitus dalykus, negu patys hieroglifai savo atrodymu reiškia. Nes jie tą patį reiškia tik tuo atveju, jeigu jie vartojami piktogramos režimu, o jeigu jie vartojami tie ženklai fonografiniu režimu ar kaip determinatyvai, tai jie reiškia visiškai ką kita arba nebūtinai tą patį, ką tie ženklai savo atrodymu, tuo vizualiu atrodymu reiškia, nes tie ženklai, pavyzdžiui, egiptietiški hieroglifai, jie labai yra vaizdus, tai ten ir įvairūs gyvūnai, ir augalai vaizduojami, sakytume, visas senovės žmonių pasaulis. Bet jeigu tas ženklas vaizduoja kokį nors, pavyzdžiui, dievą, ar žmogų, ar gyvūną, tai nebūtinai reiškia, kad tuo ženklu užrašytas žodis tą patį reiškia, nes yra tas dar Sosiūro, Ferdinando de Sosiūro suformuluotas lingvistinio ženklo arbitralumo principas. Tai mes, turėdami raštą, turime ženklų sistemą, kur mes galime pažymėti bet ką, bet kuo. Ryšys tarp ženklo raiškos plotmės ir turinio gali būti nustatytas bet koks. Pavyzdžiui, mes galime susitarti, kad ženklas, kuris yra apvalios formos, apskritimo formos, reikš apskritumą, bet galime susitarti, kad jis reikš priešingai kvadratiškumą, kampuotumą, arba iš viso ten kvapą arba skonį reikš, ar kažką, kas visiškai nesusiję su tuo, kaip ženklas atrodo. Ir dėl to ten mes matome, tarkim, ant šventyklos sienų prirašytų įvairių ženklų, primenančių įvairius konkrečius dalykus, gamtos pasaulio įvairius objektus, bet realiai tie ženklai reiškia
kitus dalykus. Ir dėl to taip ilgai truko tą raštą iššifruoti, nes iš pradžių žmonės manė, kad čia tokie nereliginiai simboliai ir simboliškai buvo tie ženklai skaitomi, įvairios tokios mistifikuotos reikšmės tiem ženklam buvo priskiriamos, o iš tiesų tai yra tikrasis raštas, kur tais ženklais, turinčiais raiškos plotmę, kažkokį vizualų pavidalą, buvo reiškiami turinio dalykai, dažnai visiškai atsieti nuo to, ką ženklas primena savo tuo vizualiu atrodymu. Tai čia jau Šampolionas tą problemą išsprendė. Kitas raštas buvo iššifruotas. Apie tą raštą iššifravimą, man atrodo, mes dar galėsim pasikalbėti jau ir kitose laidose, nes tai labai įdomi tema. Šampoliono pavardę aš netaip senai girdėjau, klausiau Britų muziejaus tinklalaidės būtent apie jį ir apie tą visą istoriją. Tikrai jinai labai įdomi, bet pats nebuvau giliau susipažinęs, bet iš tikrųjų tas rašto perlaužimas, iššifravimas tuo egiptiečių hieroglifų labai ir didelį įtaką padarė. Šiaip yra labai įdomu, tiesiog yra įdomu, kaip visa tai veikia. Bet galbant apie tą įdomumą ir jau visiškai baigintis mūsų šiandienos pokalbį, gal galit pabandyti parodyti, kodėl tokios temos turėtų būti žmogui įdomios. Kaip minėjau, va šiandienos lietuviui. Jeigu, tik va čia, jeigu taip reikia padaryti, o galbūt nereikia, galbūt kažkam įdomu ir tam, kam įdomu, viskas yra gerai, bet galbūt galėtų būti įdomu ir turėtų būti įdomu, kaip jūs minėjot, vat gaila, kad mokyklose nėra mokama senovės kalbų. Tai reiškia, jau galima įtarti, kad manot, kad vis dėlto būtų neblogai. Tai klausimas tada yra, kodėl būtų verta pasidomėtis šiandienos lietuviui, kuris galbūt yra užsibėgęs jam ir apie universitetą taip mąsto, vat ką man reikia šito dalyko mokytis, aš jau tiesiog į darbę jo nepritaikysiu. Tokia kaip proftechninės mokyklos toks požiūris, kad tiesiai išmoksiu tik tą, ko man reikia ir daugiau man nieko nereikia, nes viskas kitkas yra tik priedas ir nereikalinga. Tai čia yra jau senovės civilizacijos, tai iš vis net nežinau, kas čia per ne priedas, o briedas kažkoks gaunasi ir nereikia iš vis. Tai kodėl? Gerai, atras keli žmonės galbūt tokį malonumą ir džiaugsmą klausytis jūsų apie tas senovės civilizacijas, bet galbūt yra dar tokių žmonių, kurie leistųsi būti įtikinami. Tai ką jūs jiems pasakytumėte? Tai aš manyčiau, kad jie atrastų tokią dvasios giminystę su senovės žmonėmis tose prasmės paieškose, nes tai yra iš tiesų labai smagu ir svarbu pamatyti, kad tai, kas tau rūpi, rūpėjo ir senovės egiptiečių, ir babiloniečių, finikiečių, senovės žydui. Ir taip pat tos civilizacijos labai yra įdomios pačios savaime, kaip tam tikros žmogiškos santykios su tikrove formos ar pavidalai, kaip tiesiog civilizaciniai stiliai, netgi kaip alternatyvos mūsų, tai technogeniniai civilizacijai. Žmonės pamatytų, kad nebūtina mums dabar vakaruose gyventi, bet būtent taip ar tiksliai taip, kaip mes gyvename, kad kažkada kitaip gyveno ir galbūt jie buvo daug laimingesni, jie negyveno taip gerai, jie ten įvairiomis lygomis sirgo ir nebuvo taip apsirūpinę, bet tam tikrą prasme jie buvo ramesni, jų santykis su tikrove buvo toks grinesnis, šviežesnis. Ir tas prasmės paieškų horizontas atviresnis. Tai va, dėl tokio supratimo, dėl tokio paliudymo tai yra svarbu. O toks galbūt jau labiausiai veikiantis argumentas tai susijęs su smalsmu, nes būtent senosios civilizacijos jos yra labai įdomios tiek savo kultūriniais artefaktais, tiek tuo architektūriniu, skulptūriniu palikimu, tais vat meno lobiais ir literatūra, juk kiek tos įspūdingos literatūros buvo atrasta ir tik maža dalis bei yra perskaityta, pavyzdžiui, iš Urbanipalo bibliotekos, tu ugnyje išdegtų lentelių ir tas gaisras beje labai pasitarnavo, nes tos lentelės buvo išdegtos. Ir mes neturime tiek profesionalų, kad jie ten tuos visus archyvus perskaitytų, tuos milžiniškus kiekius tų išdegtų lentelių. Ir čia yra apskritai su visom senosiom kultūrom, tai ne viskas atkasta,
net jeigu atkasta ir kažkur sukrauta, ne viskas yra iššifruota. Tai tikrai yra kur pasireikšti, tarkim, na, jaunimui, kuris domėtųsi tais dalykais, kuris mokytųsi senųjų kalbų ir bandytų siekti, pavyzdžiui, archeologo ar istoriko ar ten senųjų kalbų tyrinėtojo karjeros, tikrai būtų kur pasireikšti. Ir tai netgi tai, kas perskaityta, tai, kas jau mums profesionalų įteikta, kaip tam tikras lobis, kaip tam tikras kraitis, iš tiesų yra, na, įspūdinga, tie tekstai yra įspūdingi, mes apie tą seną literatūrą galbūt galėtume irgi padaryti atskirą laidą. Na ir po to jau tas argumentas, kuris nukreiptas būtų į tikinčiuosius ar tuos, kurie domisi šventuoju raštu. Tai čia labiausiai tada būtų aktualios tos artimųjų rytų civilizacijos, artimųjų rytų ir Egipto, nes Egiptą mes kartais įtraukiame, kartais neįtraukiame, bet jis priklauso tam kontinumui tų kultūrų, kurios jau aktualios Senojo testamento studijų kontekste. Ir beje, ne tik Senojo ir Naujojo, tam tikrą prasme. Ir tada šitos civilizacijos Mesopotamijos, kurios iš Šumerų ir Babiloniečių ir Asirų, senovės Egipto, po to Finikijos ir to paties senovės Izraelio, jos patenka į tokį vieną laukai vieną plotimę, o tos kitos, kurios jau lieka už paraštės, tai būtų senovės Indijos, Kinijos civilizacijos ar Mesoamerikos senosios kultūros, kai kurios jos, na, chronologiškai pakankamai vėlyvos, pavyzdžiui, majų civilizacijai tokia gerokai vėlesnė, bet kas įdomiausia, kad ji formaliai buvo akmens amžiaus civilizacija, o senovės Egiptas jau buvo bronzos amžiaus civilizacija. Tai prašokusi tą akmens amžiaus stadiją. Tai kartais tos Mesoamerikos arba Pietų Amerikos, jos irgi priskiriamos prie senųjų civilizacijų, nors jos chronologiškai dažnai yra vėlesnės. Tai jos jau bus už paraštės, nes jos nepatenka į tą kontekstą, kuris aktualus studijuojant šventąjį raštą. Tai čia galbūt mes dar kitoj laidoj, kurio nors į tą klausimą pasigilinsime. Ir dar, man atrodo, mums reikėtų, Laurinai, kitoj laidoj galbūt pakalbėti apie tai, kas būdinga būtent artimųjų rytų žmogaus mentalitetui, pasaulėvaizdžiui, nes tai yra ta jungtis, kuris sieja Šumerą, Asirą, Babilonietį, Egiptietį, senovės žydą ir atskiria juos visus nuo, pavyzdžiui, senovės kino, indo, nes čia yra tokie, na, labai skirtingi mentaliteto tipai, skirtingi dalykai tiems žmonėms rūpia. Aš jau dabar galėčiau apie tai kalbėti, bet mūsų laikas baigėsi, galbūt kitai laidai mes perkelisime. Taip pat būtent tas mentaliteto aspektas būtų įdomus ir tada argumentas būtų tas, kad jeigu mes norime gerai pažinti Senojo testamento žmogaus mąstymą, tai mums verta dar gilintis ir į tų kitų artimųjų rytų civilizacijų žmonių mentalitetą, nes čia daug yra sąlyčio taškų, jie labai panašiai mąstė. Ir būtent kokia prasme panašiai mąstė, mums apie tai reikėtų dar pakalbėti ateityje. Norėdamas pasirodyti labai gudrus, reaguoju tą jūsų paskutinę mintį, kad nesakytumėt, kad aš čia pataikauju arba išsigalvojau ką tik. Buvau pasirašęs tokį klausimą, kad skirtumų bus daug ir juos aiškinsimės, bet ar yra kas tas civilizacijas vienyje, kokia nors bendra gyja. Apie tą jūs ką tik ir minėjot, apie tą bendrą tokį to senovės žmogaus, artimųjų rytų mentalitetą. Tai apie tai mes ir kalbėsim kitą kartą. Ačiū Jums, profesoriu, ačiū visiems, kurie klausėtės ir žiūrėjot. Jeigu norite palaikyti apologetika.lt ir šią laidą ir visas kitas iniciatyvas, galite tai padaryti užsukę apologetika.lt/parama. Dar kartą ačiū visiems, ačiū Jums. Ačiū Jums, Laurinai.